Sveiki visi. Šį vakarą esame Vytauto Didžiojo universitete, Didžiosios aulos salėje. Laidą noriu pradėti nuo klausimo. Ar išgirdę diagnozę vėžys, patys savo pasakytumėt, jog tai mirties nuosprendis? Deja, su šio klausimo teigiamo atsakymu beveik kiekvieną dieną susiduria Pagalbos onkologiniams ligoniams asociacijos prezidentas Šarūnas Narbutas. Šarūnas teigia, kad klaidingas suvokimas onkologinių ligų dažnai lemia šiuos faktorius: blogesnė ligos kontrolė, kylantys nesutarimai artimoje aplinkoje bei psichologinių problemų atsiradimas. Todėl būtent šioje laidoje Šarūnas pasakos, kaip jis pats reagavo išgirdęs diagnozę vėžys, kodėl kiekvienas turime rūpintis šios grėsmingos ligos prevencinėmis priemonėmis, bei kodėl kiekvienas sergantysis turėtų gyventi ne tik su viltimi, bet ir su šypsena veide. Tai sveika, Šarūnai. Labas, Daliau. Tai pokalbį noriu pradėti būtent nuo šio klausimo. Koks įvykis gyvenime įnešė naujų spalvų? Kiekvienas susipažinimas su žmogum, aišku, įneša, bet matyt, galvojant ir apie kontekstą, kur kalbam, tai gyvenau normalų jauną gyvenimą, kol sužinojau, kad sergu onkologinė liga. Ir tai buvo prieš 13 metų. Tai nors atrodo, buvau sveikas, aktyvus ir neturėjau žalingų įpročių, bet vis tiek liga nesirenka. Tai. O kalbant apie 2006 metų lapkričio 7, kokie jausmai, emocijos dabar tave užplūsta? Tai buvo ta diena, kada aš sužinojau, kad sergu kraujo vėžiu, tai lėtinė mieloleukemija, bet šiaip nėra tai vien tik juoda diena, nes iš tikro tą dieną buvo mano sesės 30 gimtadienis. Ir būtent man gulint Santaros klinikose, sesė per savo gimtadienį man ir pasakė diagnozę. Tai dabar žiūrint retrospektyviai, tai aišku, kad tas buvo toks labai netikėtas kaip iš giedro dangaus, nes aš ir jaučiausi gana gerai ir tai buvo 12 klasė, abiturientas, tai brandos egzaminai buvo pagrindinis dalykas, aišku, tai buvo tik mokslo metų pradžia, egzaminai ten pavasarį, o čia tik lapkričio mėnuo, bet jo, tai iš esmės tikrai nemažai supurtė, tokį požiūrį galbūt į ką dabar reikės daryti tais artimiausiais metais, nes iš tikro, kai 18-metis išgirsta, kad serga kraujo vėžiu, tai nelabai tu supranti, čia gerai, čia blogai. Aš atsimenu, kai man pasakė, kad tau, nes ta leukemija, tai taip skamba mistiškai, pasakė kraujo vėžys, aš atsimenu, kad tada matydavau filmus, kur kai jau suserga ten kraujo vėžiu, tai jau blogiau nebūna. Žodžiu, kai jau filme kažką reikia nužudyti, tai atsako kraujo vėžys, o ne ten krūties ar koks prostatos. Ir tada tikrai atrodė, kad tai labai labai bloga diagnozė. Iš tikrųjų, aš nežinau, kokios yra gydymo galimybės tuo metu. Ir būtent mano sesė savo gimtadienį, kai sužino, kaip mažesnis brolis serga tokia liga, tai nešventė grįžus namo visą naktį googlino ir pamatė, kad iš tikrųjų yra šitai ligai labai efektyvūs vaistai. Tiesa, tuo metu jie nebuvo Lietuvoje taip plačiai kompensuojami. Ir net kai gydytojai sakė diagnozę, kad sergat lėtinė mieloleukemija, šiaip čia yra labai reta liga ir šiaip jie serga dauguma vyresnio amžiaus žmonės, tai amžiaus vidurkis yra 65 metai. Bet susirgot ir tada mes jums galim pasiūlyti kaulų čiulpų transplantaciją arba chemoterapiją. O mano sesė tada sako, kodėl jūs neminit, kad yra ir nauji vaistai, imatinibas, toks dabar jis jau generinis vaistas. Ir tada jie sakė, kad jeigu Lietuva būtų normali šalis, o ne bananų respublika, tai galėtume apie tai kalbėti. Tai buvo tokia ir žinia. Tai tada buvo labai daug matyt, žinant, kad tu sergi liga, nefaina, sužinai, kad sergi vėžiu, negali tuo matyti apsidžiaugti. Bet paskui sužinai, kad tai lygai gydyti yra super efektyvūs vaistai, bet jų irgi negali gauti. Tai toks irgi nelabai gerai, nelabai smagu. Bet žinai, kad tokia galimybė yra, tai tada ir galvoju, ką galima daryti, kad tos vaistus gautų. O pats minėjai, kad sesė pranešė žinią. Tai jeigu galėtum atsukti laiką atgal, norėtum, kad praneštų žinią dabar irgi sesė ar visgi gydytojai? Manau, kad sesė, manau, kad gerai. Iš tikrųjų, tai toks gan kontekstas keistas, nes gydytojai irgi, čia aš dabar jau teisininkas, tai galiu sakyti, padarė pažeidimą, nes aš buvau pilnametis ir iš tikrųjų apie pilnamečio asmens duomenis turi tiesiogiai pasakyti, bet čia toks, tik 18 suėjo
Ir nes kai dar nesi nepilnametis, tai viską sako artimiesiam, plus, tai tiesiog tokia buvo matyti ir praktika, aš nemanau, kad ir šiais laikais jį labai pasikeitė ir po 13 metų, bet kodėl gerai, kad pasakė sesė, todėl kad aš jau, kaip gydytojai sakė diagnozę, buvau pasiruošęs labiau, tai ir mentališkai, ir ne tik tai, kaip į tai reaguoti, bet ir tai, ko paklausti, nes jeigu tau taip, tu gali neįtarti, jaunas žmogus, kažkaip gan sveikas, nelabai galvoju, kad čia gal kažkas kraujo rodikliai pakritę ar ką, ir kai tau pasako, kad tokia diagnozė, tu iš pat pradžių tikrai viską per save turi permastyti, negu iškart pradėti klausimus. Tai, kad man gydytojų diagnozė sakė kitą dieną, tai jau davė laiko ir klausimus užduoti ir kam toliau ruoštis. Tai aišku, kai dabar įsivaizduokim, ten 40 ar 50 metų asmuo, jeigu yra sergantis ir jis daug labiau žino ir kokios ligos yra ir savijautą savo seka ir gal turi praeiti labai daug specialistų, kur tą ligą diagnozuoja, tai kažkoks įtarimas gali būti. Man tikrai tuo metu nebuvo jokios minties, kad man gali būti kraujo vėžys. Aš tik atsimenu vieną momentą, kad kai mane išvežė iš Šiaulių į Vilniaus santaras, nes tiesiog ligoninėje jie matė, kad negali tiksliai nustatyti ligos, jie negalėjo suskaičiuoti, kiek aš turiu leukocitų, nes medicininiai laboratoriniai įranga metė klaidas, erorus, kad negalim suskaičiuoti viršutinės ribos. Tai ir aš atsimenu, kad kai išvažiavau, aš savo sesiai pasakiau, nebijok, viskas su manimi yra gerai, aš žinau, mano kraujas mutuoja, bet susitvarkysim. Va taip tiesiog kažkodėl pasakiau. Ir iš tikrųjų būtent ta mano liga ir sukelia mutaciją chromosomose. Visa ta mutacija yra kraujyje. Tai kaip ir kažkaip nežinodamas, pasąmoningai, kaip ir pats savo gali sakyti, tai kas yra. Nors tikrai sąmoningai tai nebuvo minties, kad tai gali būti onkologinė liga. O kadangi kalbam apie ligos pradžią, gal galėtum duoti patarimą tėvams, kaip jiems patiems pranešti, kad jų vaikas serga onkologinė liga? Kada tai geriausia daryti? Aš manau, kad tai tėvai turėtų vaikams pasakyti, kai jie patys truputį apsipranta su tą mintim ir nėra šokė. Kai nėra tokio, o Dieve, mano vaikas susirgo, o kas bus, ir ašarų pakalnė, nes tai nepadeda. Nes daugiausiai baimių kyla nuo nežinojimo. Kai tu nežinai, gerai ar blogai, kokios galimybės tu bijai. Kai tu žinai, kokios yra, kad tai yra tokia diagnozė, kad tai nemirties nuosprendis ir kokios yra gydymo galimybės, tada tu tą informaciją gali suteikti, o informacija suteikia vilties, įramina. Tai todėl tikrai tas pokalbis neturi būti emocinis. Tai niekas to nemoko ir nei gydytojų nemoko, kaip pranešti tokią žinią apie ligą, ir aišku, artimųjų nemoko. Tai patarimas tėvams būtų, pirmą matyti, išsidiskutuoti tarpusavyje, tai su vyru, su žmona, ar ten su kitais vaikais ar artimaisiais, paklausti gydytojų, kas neaišku, ir tuomet kalbėtis. Ir tikrai negali ten galvoti, kad per pirmą dieną ar ten per pirmą savaitę tikrai žinai, kokios yra gydymo galimybės, kas prieinama, tarkim, Lietuvoje, o ką dar galima daryti, nes ne viskas yra tik tai apie tą gydymą, kurį tu gauni. Tai matyt, tau ir gali maistas padėti ar pakenkti, fizinis aktyvumas padėti ar pakenkti. Ir tai suprasti, sužinoti ir išmokti reikia mėnesių, o ne dienos ar savaitės. Bet sakai, kad nereikia laukti tėvam. Geriau pasakyti vos ne iš karto. Tai kai jie patys jau su savim supranta, nes tas dėlsimas ir laukimas labai ilgai, tai čia irgi nelygu su kokiu vaiku mes kalbam. Jeigu vaikui yra 5 ar 7 metai, yra visai kitas būdas tai pranešti, nes vaikui pasakant vėžys nesupras, jis galvos, kad jis gal ten nariuotakojų pavirsto ir išliaužios, jis nesupranta tos ligos konceptų, nes ir mirties koncepcija yra dar ne visai suprantama, tai ten yra visai kiti dalykai. Ir dabar, jeigu kalbant jau taip profesionaliau, tai tos organizacijos, kurios tarptautiniu lygiu užsienyje dirba su onkologiniais vaikais, tai jos tą pateikia ne per kažkokį pasakojimą, jos tai pateikia per personažą. Tarkim, aš puikiai žinau, man labai patiko
patinka viena organizacija, Little People, mažieji žmonės Rumunijoje veikiantis. Ir jie visiems vaikams, nesvarbu kokio amžiaus, ar jis dar būtų kūdikis, ar ten 5 metų ar 7 jau paauglys, jie turi paruošę tokią programą, kur yra kaip Brave Lion, drąsusis liūtas, kuris ir yra tas, kuris suserga liga ir ant jo viskas rodoma, kaip jam keičiasi. Tai per knygutės, per video, per net ir aplikaciją sukurtas tai yra supažindinama, nes tada vaikas tai mato kaip ne tokia grėsmė, kaip nuotykį. Nes tikrai nereikia tiek gąsdinti. Tai per tą ilgesnį kelią, tai jeigu kalbam apie vaikus, jie tikrai supranta, kad serata liga nėra kvaili, jie negalvoja, kad čia, nežinau, kažkas taip transformuojasi, bet yra labai daug kampanijų ir užsienyje parodant, kaip tas vaikas, jis nėra kažkuo blogesnis, jis kaip tik tampa superherojum, arba turi kažkokių supergalių, ko kiti neturi. Ir taip per tokį žaidimą tikrai tie dalykai praeina. Kai mes kalbam apie suaugusių žmonės, yra visiškai kitaip. Tu turi tokią nuogą, skaudžią, šaltą tiesą, su kuria turi mokėti gyventi, ją priimti, galvoti, ką gali daryti. Tai čia jau tokių žaidimų nelabai bus. Ir kai nors mes turime ir teisiškai, kad pacientas gali nežinoti, kuo serga, bet aš niekada nerekomenduoju to daryti, nes tai jeigu tu nori nežinoti, kad tu sergi onkologinė liga, tai tu pats savo pasirašai mirties nuosprendį. Tau gali padėti, bet tu maždaug aš gal gyvensiu taip, kaip gyvenau, bet tas, kaip gyvenau, reiškia, kad nebe tiek ilgai gyvensi. Tai pirma stadija, kai tu išgirsti diagnozę, antra stadija, kai tu susipažįsti, o trečia, kai tu turi suprasti ir kaip nepasiklysti tos sveikatos labirintas. Kokį patarimą tu duotum žmonėm? Kaip juose nepasiklysti? Klausti kito paciento, kuris tą yra praėjęs, nes nei namiškiai to nežinos, nei net gydytojai, tarkim, galvos, aš turiu labai gerą draugą, kuris gal ir dirba to įstaigoje ir paklausiu, ką daryti. Tai čia mes ir susidarėm su tuo, kad atiduodam visą savo, nežinau, gyvybę, galbūt kito asmens rankas pagal tai, kiek jis žino. O sveikatos sistema yra tokia didelė, kad niekas vienas žmogus jos visos nežino. Tai gydytojas iš savo specialybinės pusės gali pasakyti, ar tyrimus galbūt gerus atliko, ar koks jo kitas kolega žino, kad yra geras, nes galbūt gražiai bendrauja, galbūt važinėja į tarptautinės konferencijas, galbūt publikuoja daug straipsnių, bet iš tikro nežino, ar ir tai yra gerai. Ir kai kalbi su kitu pacientu, kuris per tą praėjo, tai pacientui nėra tiek svarbu ta medicinė dalis, nes pacientai susidūrė su liga, jie nepuola neigti tai, ko gydytojai sako. Kad jums reikia gydytis taip, jis sakytų, ne, taip nereikia gydytis. Aš paaiškinu, kodėl, nes neturi tos informacijos. Bet yra daug kitų dalykų, tokių žmogiškų ir psichologinių ir tokių socialinių, kur tu susiduri su visiškai kita realybė. Tai nėra tik tai apie ligą, tai nėra tik kokius tu vaistus ar tyrimus turėsi daryti. Tai tu žinai, kad tu galbūt neturėsi sveikatos dirbti. Jeigu kalbam apie mokslus, man buvo aktualiausias klausimas, tai ar aš galėsiu toliau mokytis, ar aš galėsiu eiti į mokyklą, nes man uždraudė eiti į mokyklą žiemą, nes neturi imuniteto, o abitūros egzaminai, ir mes jau suprantam, kad tie brandos egzaminai turbūt svarbiausia egzaminai gyvenime. Tu nebus taip, kad dar kartą pabandysiu. Tai turi realiai vieną šūvį, kuris nusprendžia tavo ateities karjeros galimybės. Tai va tas, kai tu galvoji, kad taip tau reikia išgyventi, tai yra prioritetas numeris 1, bet šalia to tu turi labai daug kitų klausimų. Ir net nekalbant apie darbą, bet ir kažkokius pomėgius ar veiklas, tai nebūtinai gali būti sportinė veikla, bet tarkim, ar žmogus tapo, gal jis dainuoja, o gal šoka. Tai natūralu, kad daug to negali daryti ligos pradžioje ir nori žinoti, kada tu vėl galėsi tai pradėti daryti, kada vėl galėsi grįžti gyvenimą, taip arti ir daryti dalykus, kuriuos darė iki ligos. Bet ta informacija irgi, jie ateina ne iš gydytojų, ir ne iš artimųjų, ir ne iš interneto, jie ateina per kitų pacientų patirtis. Bet vėžys turi ypatingai daug gydymo metodų, bet populiariausia tarp jų yra radioterapija, chemoterapija, hormonų terapija ir imunoterapija. Greičiausiai šitie populiariausi. Taip, mes dar taikinių terapiją galėtumėm išskirti, ir yra genų inžinerija, kur tokie naujausi. O tarp tų 4, tavo nuomonė, kokį metodą žmogui tikslingiausiai pasirinkti? Tai priklauso nuo ligos. Aš tiesiog galėčiau sakyti, gal apversti klausimą, kad jeigu siūlo chemoterapiją ar spindulinę terapiją, tai nėra tie inovatyvūs pažangus gydymo būdai, kuriais pacientai labai džiaugtųsi, nes tai yra dideli šalutiniai poveikiai
veiksmingumas toks ribotas ir tai nėra nauji metodai. Mes tą spindulinę terapiją ir chemoterapiją turim 50 metų, tuos pačius naudojamus tiek vaistus, tiek ir spinduliavimo būdų, žinoma, technika nauja, žinoma, ir ta cheminių preparatų kokteiliai skirtingas medžiagas maišant, jie keičiasi, bet pacientui tai sukelia labai daug diskomforto, daug šalutinių reiškinių, bet kai mes kalbame apie ten biologinę terapiją, antigenių terapiją, tai ne visoms ligoms dėja šiuo metu dar ją galima skirti, nes tai reiškia iš esmės, kad mes jau nebandom tiesiog vėžinės ląsteles žudyti visur, kur tik tai galim, kaip mes bandom chemoterapiją, mes žudom viską. Ir sveikas ląsteles, tikintis, kad paveiksim vėžinės ląsteles, spindulinė terapija, bandom spinduliuoti tą vietą, bet išdeginam ir sveikus audinius. O kai mes kalbam, tarkim, biologinė terapija, taikinių terapija, imunoterapija, tai mes konkrečiai žinom, kad yra kažkokia mutacija, kurią tas vaistas gali paveikti. Mes nebandom visą organizmą bombarduoti, mes bandom iš karto tą priežastį, kuri remia ligą, stabdyti. Tai nereiškia išspręsti, bet reiškia stabdyti. Tai mano vaistai irgi tokiu pat būdu veikia. Yra taikinių terapijos vaistai, kadangi mano ligą sukelia tokia mutacija chromosomose, vadinama Filadelfijos chromosoma, tai ta vaisto molekulė, kurią aš geriu kiekvieną dieną, jie tiesiog blokuoja chromosomoje šitą geną, kuris yra mutavęs, kad jis negautų signalo. O tas signalas, kurį jis gauna be vaisto, reiškia, kad tu dabar turi gaminti leukocitus, baltos kraujo kūnelius nesustotamai ir jie yra nesubrendę. Nesubrendę reiškia, jie netlieka funkcijos ir jie yra tokie toksiški organizmai, jų organizmas nei atpažįsta ir sunaikina, nei jie patys save daro, tai jie yra toks, kaip gali nuolat intoksikuotas, nuolat, nežinau, po gerų išgertuvių. O tai reiškia, kad žmogus pats turi išsireikalauti tokio gydymo metodo, ar gydytojai siūlo? Gydytojai turi siūlyti ir pristatyti pacientui visas gydymo galimybės, tai yra tai, kas yra teorija ir kas parašyta teisės aktuose, kas užsienio valstybėse gerai veikia. Lietuvoje dėja dažnai būna, kad gydytojai patys pasitarė ir nusprendžia ir pacientui jau pasako kaip verdiktą, kad mes tau tokį gydymą skiriam. Ir tada pacientas sako, gerai, sutinku, taikykit, arba sako ne ir aš atsisakau to gydymo, bet nebūna ne, skirkit man kitą gydymą. Ir čia iš tikrųjų yra problema komunikacijos, nes gydymo procese pacientas nėra tik tas, kuris vykdo, tai yra lygiaverčiai asmenys, tiek gydantis specialistas, tiek ir pacientas, ir jie turi dirbti kaip komanda. Nei pacientas negali prisigalvoti nesąmonių, galvoti, kad aš čia dabar kažkokios tai žolelėm pradėsiu gydytis, ten bio laukus valysiu ar maisto papildus vartosiu ir nesakysiu, nes jeigu to nesakys, tai gydytojas nežinos, nuo ko yra ten kažkokie šalutiniai poveikiai, kodėl tas vaistas neveikia. O gydytojas turėtų iš tikrųjų pacientui atsakyti tos klausimus. Ir mes dažnai turim šitą problemą, kad nėra tam laiko. Ką mes turim gerai per pastaruosius, sakykime, 5 metus, kad visi šitie atvejai, naujai diagnozuojamų pacientų atvejai yra aptariami ne vieno gydytojų komandos. Visur, kur onkologinės ligos yra gydomos. Jos yra gydomos 6 gydymo įstaigose Lietuvoje. Nacionalinio vėžio institute, Santaros klinikose, Kauno klinikose, Klaipėdos universitetiniai ligoninėje, Šiaulių respublikiniai ir Panevėžio respublikiniai. Ir ten turi būti multidisciplinės komandos, kurios vadinasi yra chemoterapeutas, radiologas, chirurgas, paliatyvios pagalbos specialistas ir jie iš skirtingų kampų žiūri, koks efektyviausias gydymas tam pacientui galėtų būti skiriamas. Ir aišku, jeigu jis yra kompensuojamas, tai pacientui ir turėtų būti pasiūlomas. Problema būna, jeigu pacientas gydosi įstaigoje, kur, tarkim, yra tik chirurgas. Chirurga turi ir rajoninės ligoninės ir ten ateis ir sakys, va čia kokį storosios žarnos vėžį diagnozavo. Tai kaip gydyti? Mes galime išpjauti, mes kitaip negalim, nes neturim radioterapijos, chemoterapeutų nėra, tai ir tada pacientas, jeigu jis nesigydo tos kompetencijos centruose, universitetinėse ligoninėse, tai jis ir nežino, iš tikrųjų gauna tą geriausią gydymą, kuris teoriškai jam turėtų tikti, ir antra, kuris galbūt yra prieinamas Lietuvoje, bet tiesiog ta gydymo įstaiga neturi galimybių to taikyti. O ką tu pats manai apie alternatyvią mediciną, gydant šią ligą?
aš ir organizacija, kurią aš vadovauju, Pola, mes pasisakom už įrodymais grįstos gydymo būdus, ne už tuos, kur kažkas taip sugalvojo, tačiau reikia pasakyti, kad aš to jos nevadinu alternatyvia medicina, aš vadinu tai papildomom gydymo priemonėm, nes tos pačios žolelės, kurios aš minėjau, ar kažkokios tai masažai, ar jogos pratimai, jie gali padėti sumažinti šalutinius reiškinius sukeltus gydymo. Jie nepakeis gydymo. Negalima sakyti, kad vien tokiu būdu išsigydysi, nes dėja taip nėra. Ir tiem, kas labai jau taip plačiai galvoja, kad čia galim tiesiog pakeisti mintis, išsivalyti ir gydyti, tai turim ir Tibeto lyderius, Dalai Lama, kuris serga jau daug metų onkologinė liga ir jis nesigydo vien meditacijom, jis naudoja būtent vakarų medicinos priemonės. Ir jis yra pasakęs, kad ta rytų medicinos filosofija yra skirta tokiem lėtiniam susirgymam, kurie labai lėtai progresuoja, kur gali kažką per ilgą laiką padaryti. Vėžys daugiausio atveju jis puola žaibiškai. Ir tai nėra palauk, tai nėra, kad gali metus laiko ignoruoti ir nieko dėl to nebus. Tai tu turi pradėti gydytis. Ir tada jis taip pat sako, Dalai Lama, kad tik vakarų medicina yra pajėgi tokia žaibiškos ligas reaguoti tom intervencijom. Tai ir nesako vieną ir kitą, reikia abiejų, tik reikia žinoti, kokia yra jų vieta. Tai kai mes kalbam apie tai, ten, nežinau, kažkokios žolelės ar maisto papildai, ar mitybos keitimas, ar fiziniai pratimai, jie turi eiti greta, bet nepaneigiant pagrindinio gydymo ir tu turi aiškiai žinot, kodėl tu tai darai. Ne dėl to, kad tau draugė rekomendavo, ne dėl to, kad per televizorių matai, bet turi atliepti, jeigu turi kažkokį šalutinį poveikį, jį gali padėti suvaldyti. Jeigu tu esi labai nusilpęs, gali padėti greičiau atsistatyti. Arba kaip tik tau gali padėti pasiruošti, kad tas chemoterapijos ar radioterapijos poveikis nebūtų toks žalingas. Tai čia yra vėlgi ne ta informacija, kur gali viena žinutė viską pakeisti, tai yra ir labai daug įvairių mokslinių publikacijų publikuota ir mes kaip Pola 3 metus rengiam tokią leidinį, kurį dabar ir išleisim greitų metų būtent, kur pacientam ir yra pateikiama informacija, kaip keisti gyvenseną susirgus vėžiu, dėl fizinio aktyvumo, dėl mitybos, kokie maisto papildai gerai, kurie ne, ir tai nėra kažkieno pratarimai iš praktikos savo patirtį, bet tai yra tai, kas yra publikuota moksliniuose straipsniuose, grįžtam prie to, kas yra įrodymais pagristi faktai, kad tada galėtum spręsti, kad tikrai galim manyti, kad tai galima daryti, o ne tiesiog kažkas pabandė, kažkam padėjo, todėl visiems padės. Noriu pasidalinti su tavimi įdomią mintim, kurią perskaičiau. Tai persų kilmės gydytojas Avicena yra pasakęs. Gydytojas turi 3 ginklus – žodį, augalą ir peilį. Koks ginklas tavo nuomonė Lietuvoje yra silpniausias? Žodis. Vienareikšmiškai. Todėl, kad mes nemokam komunikuoti vieni su kitais ir žodis gydo, žodis žeidžia. Tai mes labai dažnai matom onkologinių ligų kontekste, visos gydymo įstaigos, jos mažiau suteikia vilties ir daugiau suteikia tokio, nežinau, tai ko jūs tikitės, tai gyvensit amžinai, ar ką jūs čia, visiems ateina kažkada, visi kažkada mirsim. Tai tikrai ne ta žinutė, kurios reikia, mes to nemokame daryti, bet kad pacientai galėtų jaustis komfortiškai eidami į gydymo įstaigą ir kalbėdami su gydytojais, tai tas žodis, grįžtant prie to, jis yra tikrai mažiausiai galbūt išnaudojamas, nors pigiausias. O tavo nuomonė, kalbant apie šią ligą, tavoje ligą, ko trūksta Lietuvoje, kokia problema didžiausia? Iš tikrųjų, aš galiu pasidžiaugti, kad šita liga, kitų vaistų, kuriuos aš ir dabar vartoju, buvo tikrai mirties nuosprendis. Buvo praktiškai 3 metai ir čia yra geriausia, ko tu gali tikėtis. Dabar, praėjus jau 20 metų po to vaistų registravimo, ta liga yra tokia lėtinė liga ir net gal geresnė liga nei diabetas, nes komplikacijų mažiau per ilgą laiką. Bet tai reiškia, tu turi vaistą vartoti nuolat kiekvieną dieną, bet mano gyvenimo trukmės tikimybė yra tokia pati kaip sveiko žmogaus. Ir kas dar yra svarbu, kad mes turime galimybę sustabdyti vaistų vartojimą ir toliau likti remisijai. Tai yra ne visiems pacientam prieinama ir net nedaugumai, viso labo 12-15% iš visų. Tai ką
tai reiškia, ir kalbant dabar apie problemą, kad yra super, kad ta liga yra valdoma, bet tai reiškia, kad tu su ja turi gyventi visą gyvenimą. Kai yra kitų onkologinių ligų, ar tau išoperuoja, ar kažkokią biologinę terapiją pritaiko, tu pasieki remisiją ir gali nutraukti gydymą. Ir tu grįžti ir pamiršti tą ligą. Čia aš jos negaliu pamiršti, su manimi yra kiekvieną dieną, nes vaistus vartoju kiekvieną dieną. Tai ko trūksta? Tai trūksta vaistų, kurie iš esmės tą ligą išgydytų. Tai todėl, kai klausėt, ko reikia šitai ligai, tai reikia tokių vaistų, kad būtų galima ligą pilnai išgydyti, nors kita vertus atrodo, kad kaip aš galiu skųstis, jeigu yra dar daug onkologinių ligų, kur neturi jokios taikinių terapijos, ar ne? Bet būtent dėl to, kad tokia pažanga atsirado, mes atsimenam, buvo melanoma, tokia liga kaip žudikas, odos liga. Ir ji buvo irgi mirties nuosprendis, taip kaip mano liga buvo kažkada mirties nuosprendis. Dabar šiai dienai yra jau 7 tokie taikinių terapijos vaistai skirtingom stadijom ir ta liga yra kontroliuojama. Plaučių vėžys, jis yra pats dažniausias iš visų onkologinių susirgimų bendrai sudėjus tarp vyrų ir moterų, nebuvo jokio gydymo. Dabar jau vėl turim 5 atskirus vaistus ir tik tai yra tokia pažanga žingsnis po žingsnio, kada pacientas gavęs vieną vaistą pragyvena, tada žino, kad gali gauti kitą vaistą ir taip toliau gyventi. Kadangi tu pats dirbi daug su šia liga, tai kaip apie informaciją, kaip žmonės sužino, kad serga šią ligą, jie vis dar galvoja, kad čia greitai viskas baigsis? Ne, manau, kad, nes tai yra, kodėl tai yra gerai, iš tikrųjų visi pacientai, kurie susirga liga ir kadangi, jeigu Lietuvoje bent jau tai neturi to pakankamai laiko pakalbėti su gydytojais ar slaugytojom, tai jie eina internete paguglinus, dažniausiai ten mato baisius dalykus. Tai paradoksalu su šita liga, ką tu beguglinsi, tu matysi, kad tu laimėjai čiut ne aukso puodą. Tai ne faina, susirgai onkologinė liga. Bet tokiu būdu gauni tokius efektyvius gydymo būdus, kurie tau iš esmės prilygina, kad tu mažesnę naštą turi negu, tarkim, diabetu sergantis asmuo, nes tau nereikia injekcijų, tu geri tabletės kiekvieną dieną ir tas išgyvenamumas yra labai geras. Bet vis tiek, ko pacientam labai trūksta, tai jie nežino, nes kartais, kai liga yra diagnozuojama vėlai, aš sergu lėtinę mieloleukemiją, bet tai gali būti ūminė, tai ūminiai atvejai, tarkim, tie vaistai, kurie matos yra labai efektyvūs, nepadės, nes liga jau yra labai pražengus ir žaibiškai progresuoja ir tada iš esmės kelias yra transplantacija. Ir dažnai pacientai, nedažnai, bet būna atvejų, kada jie sako, aš nenoriu transplantacijos, duokit man tos vaistus, nes pacientas galvoja, kodėl man eiti pačiu agresyviausiu, sudėtingiausiu būdu, kuris, jeigu donoras netiks, gali baigtis ir mano mirtim. Duokit man vaistus. Bet nuo vaistų yra garantuota mirtis, net jie nesuveiks. Ir būna tai, kad pacientai pabėga iš tos sveikatos sistemos, galvoja, čia gydytojai nori juos nužudyti, perkasi savo lėšom tos vaistus, nes jie dabar, kaip ir sakau, daug nekainuoja, bet tokiu būdu jie ligos nepažaboja. Arba jie girdėję, kad čia leukemijai kažkokiai tie vaistai tik, kad tai ir man tiks, nes leukemijų irgi yra įvairių, tai nėra tik tai ten lėtinė mielo, ūminė mielo, yra daug skirtingų atmainų ir dar retų formų, kur pacientai pamatė, kad čia tam labai padėjo, labai efektyvus, tai ir man tiks. Tai vėlgi tos komunikacijos nebuvimas, grįžtant prie to žodžio, lemia tai, kad pacientai norėdami savo geriau, pakenkia, nes neturi visos informacijos. O dabar noriu labai pakalbėti apie tavo pačią organizaciją Pola. Vieno žodžio, kaip tu ją apibūdintum? Tik vieną. Bendruomenė. O kaip kilo šitą idėją? Kaip tu pats supratai, kad galbūt tu esi tas žmogus, kuris gali padėti kitiems? Man ta idėja kilo daug seniau negu Pola atsirado. Tai kai aš susirgau savo ligą ir kai gavau vaistus, tai buvo, ką aš sužinojau per kūčias, tai lapkričio 7 diagnozavo, aš ten gavau iš pradžių tokią chemoterapiją, paskui jau sužinojau, kad gaunu tos vaistus ir man jie buvo efektyvūs, aš gerai juos toleravau, bet aš kiekvieną mėnesį grįždavau darytis tyrimų į Santaros hematologijos skyrių ir aš matydavau kitus pacientus pastoviai, kurie to vaisto negauna ir kaip jie silpsta akyse, ar ne plaukai iškrenta, oda išbąla ir aš jaučiausi kaltas, kad aš tos vaistus gaunu, kodėl kiti ne. Tai va tada ir būnant jau man po brandos egzaminų galvojau, kad yra dar vasara, kol įstosiu į universitetą ir prasidės mokslai, galiu kažką nuveikti. Tai va tada buvo ta mintis, ką aš galiu daryti ir tada aš kūriau savo tinklalapį, blogą, peticiją
peticija, tai vat, buvo 2007 metai ir tai buvo prieš tuos laikus, kai turėjom Facebooką, YouTube'ą, Twitterį, buvo blogai tuo metu, vat, tas pagrindinis dalykas ir sklaida. Ir tai vat, buvo galbūt mano pirmas žingsnis, toks ne kaip organizacija, vienas asmuo, kad bandant tą pokytį daryti, pasakot apie savo istoriją, kaip man tie vaistai padeda, pasakojant, kad vėžys nėra mirties nuosprendis ir kad tai net nėra pinigų klausimas, nes transplantacijos, kurios yra daug brangesnės, mes Lietuvoje skiriam kiekvienam, tai yra tiesiog prioritizavimo. Ar tu pacientą sunkiuoju keliu paskelbsi gydytis visiems, ar skirsiem vaistus. Ir iš tikrųjų ta peticija buvo tokia, nežinau, kaip viral, koks lietuviškai virusinė, pagavo labai didelį pagreitį. Ir per vasarą 800 000 parašų pavyko surinkti ir tada spaudos konferenciją Seime dariau ir tą peticiją atidaviau ir ministrui pirmininkui, ir Seimo pirmininkui, sveikatos ministrui. Ir iš tikrųjų kitais metais jie padvigubino finansavimą tą lygą, įtraukė dar kitą lygą, kuri virškinimo trakto traumos navikas, kur jokio gydymo nebuvo, bet tie vaistai buvo efektyvūs ir gavau tokį įsipareigojimą iš ministro, kad kiekvienais metais mes bandydinti didinti finansavimą. Ir iš tikrųjų per 2 metus jie visiems pacientam tą vaistą padengė, dar per kitus 2 metus jau ir kitus vaistus, kurių reikėjo, pradėjo kompensuoti. Ir kai aš Lietuvoje šitą dalyką mačiau, kad, iš esmės, ir vienas žmogus gali kažką pakeisti, bet aš nežinojau nei apie pacientų organizacijų veiklą Lietuvoje, tai tuomet pradėjau važinėti tarptautinės konferencijas ir aš pamačiau, kad ten visai kitas pasaulis, visai kitas lygis, kad ten yra tūkstančiai pacientų organizacijų pasaulyje ir Europos Sąjungoje vien onkologinių ligų organizacijų yra keli šimtai ir aš pradėjau domėtis, kokiais principais jie veikia, vėliau tapau ir Europinės onkologinių pacientų koalicijos, tokia didžiausia organizacija Europos Sąjungoje atstovaujant onkologinius pacientus. Tai valdybos narių ten buvau, mačiau kaip Europos Sąjungoje organizacijos valdomos, kodėl tai yra svarbus skaidrumas, kodėl tai neturi būti vieno žmogaus orkestras one man show, tai kodėl tai turi būti apie bendruomenę ir apie tą įrodymais pagrįstą žinutę. Ir va tada atsirado Pola ir tada aš matydamas, kad galima ir Lietuvoje tokį ambicingą dalyką daryti, nes tada būdavo, kaip jūs čia dabar skaidriai savo visus finansinės ataskaitas, veiklos ataskaitas, kaip valdybą turėsit, kam čia tokių nesąmonių reikia, juk tai čia eini ir gini už kiekvieną pacientą. Nesakau, turi būti tvarka, taisyklės, ir plius teisinis mąstymas dar tą priduoda. Ir tada ta veikla prasidėjo, bet negaliu sakyti, kad pradžia buvo tokia iškart šovė. Taip, 5 metus organizacija turėjom aiškę tokią organizacinę struktūrą, pareigų pasidalinimą, bet visi tai darė iš idėjos. Nes visos lėšos buvo skirtos veiklai pacientam padėti, parodyti, kad tu gali už tas sunkiai surinktas lėšas iš karto atiduoti kažkokį rezultatą. Ir tada jau tik laipsniškai įgyjant daugiau šitų žinių, patirties, komandai susibūrus ir bendruomeniai augant ir laimint vieną projektą kažkokį iš socialinės apsaugos darbo ministerijos ar iš ES lėšų, tik tada atsirado galimybė tą tokį stuburą turėti žmonėms su etatais ir tai iš esmės ir lėmė tą pagreitį. Ir dabar tas pagreitis jis vis didėja, nes mes labai lėtai pradėjome, galbūt, man atrodo, dabar žiūrint sąlyginai lėtai, nors ir ten būdavo, nežinau, po 100 dalykų kiekvienais metais padaryta, bet tai buvo, be tokio finansinio pagrindo. Dabar, kai žinom, ką darom, žinom, kodėl darom ir ko reikia daryti toliau ir turim tą finansinį pagrindą, tai aš dabar jau noriu tikėti, kad Pola yra tokia organizacija, kuri išlaikys tokį kilimą ir ilgų laikotarpį, nes tai nėra paradoksas. Vakarų Europos šalyse tokios organizacijos kaip Pola jau skaičiuoja ir 100 metų ir daugiau, tai Jungtinėje karalystėje yra Macmillan Cancer Support, Danijoje yra toks Danish Cancer Society, tai yra organizacijos, kurių biudžetai ten yra virš 300 milijonų svarų arba ten beveik 200 milijonų Danijoje, tai milžiniški skaičiai, bet jie per 100 metų tiek uždirbo. Tai tas supratimas atėjo daug vėliau ir atsižvelgiant į tai, kad mes buvom sovietmetyje, tai natūralu nebuvo nei ten nevyriausybinių organizacijų, nebuvo nei savanorystės, nei žmonių noro ten prisidėti ir aukoti. Tai dabar mes pastarąjį 10-metį link to truputį mažai žingsniais einam. Tai todėl tas Pola augimas nėra tik apie bendruomenę ir kiek mes žmonių
padedam, o jų padedam 14 000 kiekvieną mėnesį, onkologinių pacientų dar galim skaičiuoti jų šeimas, tai tikrai dideli skaičiai, bet tuo pačiu mes suprantam, kad kiekvienam tai mes negalėsim padėti, nes jų Lietuvoje yra 100 000 ir tu turėk kokius nori resursus, kaip nevyriausybinis sektorius, tu negali išspręsti su onkologijos problemu. O tavo nuomonė, kodėl stigma vis lydi šią ligą? Nes yra daug nežinomybės, nes yra, aišku, ir daug istorijų, tai turim 18 000 naujų atvejų per metus ir 8 000 mirčių, tai yra daug, tai yra antra didžiausia mirties priežastis Lietuvoje. Ir tai yra irgi tas toks nenoras kalbėtis, nežinau, tai ir viena liga nelygu kitai, onkologinių ligų yra virš 200 skirtingų ir gali būti labai lėtai progresuojanti liga, kaip daugelis prostatos vėžio formų, gali būti žaibiškai progresuojanti liga, kaip daug kasos naviko formų ar ta pati melanoma. Ir žmonės su ta liga nesusidūrė, žino tik vieną dalyką, vėžys yra blogai ir sprendžia pagal blogiausią scenarijų. Taip kaip man pasakė, kad tau yra kraujo vėžys, tai aš įsivaizdavau, ką aš mačiau kažkur Holivudo filme, kad žmonės susirgę kraujo vėžiu greit miršta. Ir tai yra tokia informacija, kai tu prie to neprisilieti. Bet iš tikrųjų aš tai matau pokytį ir tą destigmatizaciją paskutinį, čia jau 5 metus tai tikrai. Ir miestuose tai yra daug mažiau problema, regionuose tai yra vis dar ta pati stigma. Ir ta stigma atsiranda vėlgi iš tokio nežinojimo, nesupratimo ir didesnio uždarumo. Todėl, kad mažesniam mieste yra mažesnė bendruomenė, žmonės lengviau apie vienas kitą sužino. Ir ne dėl to, kad būtų gėda pasakyti, kad sergi ta liga, bet daug mes tokio fenomeno turim, tarkim, kad žmonės bijo pasakyti, kad serga liga, nes bijo, kad juos atleis iš darbo. Ir nežino, kad juos yra apsauga darbe, kad negali atleisti dėl ligos, tai yra diskriminacija, bet jie to nežino, darbdaviai vėlgi ne visai yra teisiškai raštingi ir žmonės bijodami, kad jiem gali būti jam tiesiog blogiau, nes jis neteks pajamų ir paskui jau būna, kad ar gal ten draugai nusisuks, ar ten bijos, ar galvos aš čia užkrėsiu, nei viena onkologinė liga nėra užkrečiama ir tas tada toks, mitas ir apauga. Mitai ir atsiranda, kai kažko nežinai, kažką prikuri, kažką sugalvoji, niekas tų mitų neišsklaido ir jie taip auga ir bujoja. Tai pagrindinis mitas, kam Paula greuna, tai kad vėžys nėra mirties nuosprendis. Ir Lietuvoje yra daugiau negu pusė pacientų, jie pasiekia visišką remisiją ir gyvena gyvenimą taip, kaip būtų gyvenę be ligos. Būna komplikacijos, gal kokios gydymo. Bet tai nereiškia, kad kita pusė miršta. Tai reiškia, kad didelė dalis žmonių, jie ir yra tam aktyviam gydymui, jie tiesiog nepasiekia tos remisijos taip greitai. Tai čia jau yra Lietuva su mūsų mažais finansiniais resursais, su mažu prieinamumu to inovatyvių vaistų. Ir pasaulyje tie rezultatai, aišku, yra geresni, žiūrint į vakarus. Tai nėra tai, ko bijoti, daugelis kitų ligų, jos vienareikšmiškai veda į blogesnės išeitis. Tai kai kalbame apie retas ligas, kurio yra daug genetinių susirgimų, tai ten yra daug sudėtingiau, jeigu neturi aiškaus gydymo. Ir šiaip didžioji, net 52% onkologinių ligų irgi yra retos ligos ir turi tą genetinį susirgimą, bet kadangi tai yra onkologija ir dėmesys jai buvo skiriamas dešimtmečiais, tai dabar mes jau turime tą etapą, kad turim daug vaistų. O kitos ligos, jos dar tik tai pradeda ateiti tuo keliu. Kaip tik sekantis klausimas buvo apie darbuotojus ir darbdavius, bet tu pats jį atsakei. Tai manau, kad dabar yra puikia proga kažką pasakyti darbdaviui, kad jis neišsigąstų to sergančio. Ką galėtum pasakyti darbdaviui? Sergantis asmuo, tikrai jis, manau, nėra našta darbovietėje. Tai jeigu mes sugebam Lietuvoje suprasti, kad moteris išeina gimdyti ir jų dėl to nereikia atleisti ir jos yra saugomos darbo kodeksu ir viskas su to yra gerai, tai taip reikia suprasti, kad ir onkologinis pacientas, jis kurį laiką nebus darbe, bet paskui jis į darbą grįž, plus jis grįž daug labiau motyvuotas. Nes nebūna, dažniausiai žmonės vis tiek tą ligą sukrečia ir jie tada galvoja, ar aš čia dabar turiu gyvenimą keisti ar ką, bet kokiu atveju gyvenimas nušvinta naujom spalvom ir bet kokiu atveju kabinantis į gyvenimą turi tą motyvaciją, daug daugiau turi visur kažką daryti, nes iš pradžių tu galvoji, čia yra tokia kova
gyvensi ir mirsi. Ir tu gyveni, tai esi labai motyvuotas, paskui jau kalbėjai apie gyvenimo kokybę. Kad kuo geresnė turėtum tą normalų gyvenimą iki tol, iki ligos. Ir va tada, tuo momentu, kai pacientas grįžta į darbą, jis tikrai yra motyvuotas. Ir bet kokiu atveju šiaip, darbdaviai turėtų Lietuvoje matyti, kad gerų darbuotojų trūksta. Tai nėra tai, kad tu gali mėtytis į kairę į dešinę, tai žmonės turi įvairių poreikių. Tiesiog darbdaviams nereikia išsigąsti. Tai aišku, kad neišsigas. Ir kas, čia irgi yra verslo logika ir yra žmogiškumas. Tai manau, tie darbdaviai, kurie tokius susidūrė su vėžio diagnoze savo aplinkoje, žino, kas tai yra ir jie kitaip gal į tos darbuotojus žiūri. Jeigu kažkas žiūri ciniškai, kad čia ne mano artimas žmogus ir tiek to, man jis nerūpi, tai čia yra ciniškas požiūris ir vėlgi tada jau yra verslo požiūris į žmogų, kuris nėra tinkamas. Ir todėl, kai dėl tokių darbdavių taip mąstančių ciniškai, mes ir turim visuomenės neigiamą požiūrį į verslą. Nes tie žmonės, kurie supranta darbdaviai pacientus, tai ir požiūris yra kitoks. Ir aš tą labai aiškiai matau Lietuvoje takoskyrą, kai kompanija yra užsienio kapitalo. Daugeliu atveju jie mato žmogų kaip komandos dalį kuris susiduria su laikinai sunkumais ir jiem reikia padėti. Lietuviškas verslas mato, sulūžo, reikia pakeisti. Ir čia yra ta atskirtis, tai tikrai Lietuvos ir darbdaviam yra iš ko pasimokyti. Kadangi mūsų pokalbis eina į pabaigą, paskutinis klausimas, manau, žiūrovams bus įdomu sužinoti, koks žmogus esi tu, užvėrus Polos organizacijos duris. Koks žmogus esu aš? Aš manau, kad nuolat ir su draugais, kai diskutuoju, man vis įdomu, man negana tos informacijos, aš vis ieškau, bet tuo pačiu, pavyzdžiui, man rasti laiko skaityti tiesiog knygą, kurią ir noriu skaityti, nepavyksta, nes aš per tą laiką perskaitau labai daug įvairių blogo įrašų ir čia iš tikrųjų tai, koks aš esu žmogus, kad nuolat esu ieškojime, bet kažkaip nelabai esu gal patenkintas tais atsakymais, kuriais gauni, nes atrodo vis bandai sužinoti, kas naudinga, ar savo pritaikyti, ar kažkaip keistis, bet vėlgi ne viską pavyksta ir savo taikyti, tas kaip kas, ar ne, practice what you preach, tai daryk tai, ką ir kitiem rekomenduoji daryti. Ir toj vietoj, tikrai manau, kad trūksta man pačiam daug tokios gal valios pastangų įgyveninti daug dalykų, žinai, ir pradėti keisti. Kiekvienais metais vis ten gal kažkokį didelį dalyką galvoju, ką keisti. Šiais metais vėl grįžtu į sportą, nes tiesiog aš turiu šalutinį poveikį nuo savo vaistų, man yra raumenų mėšlungis ir netoks, kad sutraukiau jį nuolat ir žandą gali sutraukti ir bet kokią vietą. Tai tiesiog tas sportas yra sudėtingas, bet to reikia, nes jau perkopiau jau 30 metų, jau reikia matyti, kad turi judėti, turi dalykus daryti, ne tik tai galvoti, kad čia jaunas ir fainas, tai dalykus reikia keisti. Iš tikrųjų, toks klausimas sunkus, koks esi žmogus. Tai ačiū, Šarūnai, tau. Tikiuosi, kad tavo energijos ir veržlumo jungiklis dar ilgai neišsijungs ir Polo organizacija dar išties ranką pagalbos ne vienerius metus. Ačiū Jums už tokią iniciatyvą. Noriu tik priminti, kad mus galite palaikyti GoFundMe platformoje bei įsigijant skirtingus spalvų marškinėlius, kuriuos galėsite įsigyti mūsų Facebook'e ir kuriuose atsispindės Šarūno istorija. O dabar mums liko paskutinis laidos momentas, tai užrišti tavosios istorijos juostelę mūsų skirtingų spalvų žmogeliukų. Šau. Breathe in, breathe out. Walk with me, tell me a story. Let it all out. Breathe in, breathe out. Everything that makes you worry, just forget about. Let the warm raindrops touch your face. Kiss your eyes and lips and veins. Feel your legs give out, take you higher.